Vien tik sėdėti labai nuobodu, juk aš sportakas, aš mėgstu judėti. Kai judu, jaučiausi gerai, aš pasiruošęs nuotykiams. Šokinėti tiek į dešinę, tiek į kairę, kaip mat sustiprės. Atsisėsk ir atsipalaiduok, tiesiog sėdėk ir apie nieką negalvok. Tau nereikia nieko gelbėti ar judėti. Mes sakome pirmyn visi kartu, tinginių miestelį nėra tinginių. Eime, bičiuliai, eime. Aš pasiruošus.